Sveiki, sudėmesiu į laidą Lietuva tiesiogiai. Prieš pat Velykas mus pasiekė žinia, kad Aurelijus Veryga traukiasi iš prezidento rinkimų. Ir valstiečiai reiškia savo paramą Ignui Vėgėlį. Ignas Vėgėlį mūsų studijoje, kandidatas į prezidentus. Sveiki. Labą dieną. Prieš kokią savaitę, Ignai, buvo jūsų Facebook'e, gal net ir Aurelijos Verygos berods, ta pati nuotrauka, tik iš skirtingų kampų, jūs kartu su Aurelijum prie stalo, popierį ant stalo, kaip pas mus dabar. Tik pas jūs netušęs lapas, o ten kažkas parašyta, rimtai kalbant, jau tada turbūt, jau tada jūs susitarėt su Aurelijum Veryga, kad jisai traukiasi iš prezidento kampanijos, jisai eina į Europos parlamentą, jūs reiškiate paramą valstiečių sąrašui Europos parlamente, valstiečiai reiškia paramą jums. Toks buvo esminis susitarimas turbūt, tik vėliau praneštas. Mes susitarėme su, visų pirma, mes susitikom su gerbiamu Aurelijum Veryga aptarti programinės nuostatas. Ir šitas lapas netušęs, aš net atsinešiau prezidentinę programą, mes ją pusantros valandos vartėm, skaitėm, braukėm ir žiūrėjom, kas atitinka, kas netitinka mano rinkiminiai prezidentiniai kampanijai, programui ir gerbiamo Aurelijos Verygai. Čia tiesiog įrodymas, tai ką mes darėm. Susitikot kaip, du kandidatai, Ignai, ar ne? Būtent. Kaip būtent, du kandidatai ir baigėt pokalbį kaip du kandidatai. Ir baigėm pokalbį kaip du kandidatai, tačiau žinoma, aptarėm ir tokį variantą Aurelijos Verygos mintis apie galimo pasitraukimą. Jisai tas mintis išreiškė. Žinoma, ar jūs jam pasiūlėte? Žinoma, kartu kalbėjom ir diskutavom, ir tai buvo ir Aurelijos mintis, ir mano mintis, kad kas iš tiesų būtų... Kas pirmas apie tai prabilo? Oi, man sunku būtų, žinokit, dabar čia svarbu, ar jisai davė suprast, kad jis gali trauktis, ar jūs jam davė suprast? Žinoma, ko gero, kad jeigu mes susėdame ir diskutuojam, tai mano įstikinimo aš labai aiškiai projektuoju nuo pat savo pradžios, kad aš einu į prezidentinius rinkimus ir tai yra mano... Prie vienintelės tikslas ir aš kitų tikslų savo gyvenime šitam etape neturiu jokių. Kada? Tai akivaizdu, kad turbūt Aurelijus galvoja ir apie Europos parlamento rinkimus. Ir akivaizdu, kad jis yra sąžiningas žmogus ir sėdėti ant dviejų kėdžių, kaip daro kai kurie kandidatai į prezidentus, būt tuo pačiu metu ir kandidatu į prezidentus, ir kandidatuoti į Europos parlamentą, mano supratimu, nėra sąžininga. Tai matyt, tokiomis mintimis vedinas atėjo Aurelijus Veryga, aš atėjau vedinas tų pačių minčių. Po to susitikimo jūs supratot, žinoma, kad jau tik dienų klausimas, kada žinoma. Aurelijus arba Ramūnas Taip, Karbauskis. Mes peržiūrėjom programą, akivaizdu yra, kad programos panašumai yra tiesiog akivaizdus. Mes Taip. Tiesiog vertėm Taip. Puslapius ir sakėm, tas atinka, Taip. Tas atitinka. Bėda ta, kad rinkėjai nelabai skaito programas, bet čia kita tema yra, kas skaito, aišku, rimtai kalbant, kada su Ramūnu Karbauskiu susitikot? Po to? Aš su Ramūnu Karbauskiu dabar susitikęs apskritai nebuvau. Mes esam, bet aš esu su Ramūnu Karbauskiu susitikęs bent keletą kartų. Taip. Kaip ir esu susitikęs su kitais partijų vadovais ir politikais opozicinių, išskyrus... galutinis sprendimą. Išskyrus ką? Išskyrus konservatorius. Išskyrus konservatorius ir socdemus, su kuriais aš nebuvau susitikęs, o su praktiškai turbūt visais esu ir parlamentinių, ir neparlamentinių partijų vadovais ir lyderiais esu susitikęs. Tiesiog noriu suprasti, ir mano auditorija nori suprasti, po to susitikimo su Aurelijum Veryga įvyko kažkoks jūsų kontaktas su Ramūnu Karbauskiu. Aš pajutau ir man žurnalistai tai net pradėjo skambinėti, nežinau, iš kur jie tai žino, kad ketina valstiečiai ir žalieji paremti mano kandidatūrą. Bet tai, vis tiek... tai buvo tikrai labai, na, man geras, stiprus nustebimas. Bet Ramūnas Karbauskis, kurioj daly sudalyvavo galutinį žodį tardamas, kad tikrai Aurelijus Veryga traukiasi? Aš spėjau, kad visuotinėme susirinkime, ar tarybos ten posėdis buvo, kuriame jisai pranešė savo sprendimą, kad tai pasielgs. Kitaip tariant, po susitikimo su Aurelijum Veryga ir iki jų pranešimo, kad jie jūs remia, jūsų kontaktas su Ramūnu Karbauskiu nebuvo. Tame tarpe tikrai nebuvo. Nes kur lenkiu, Ignai, kad suprastume tie susitarimai, kurie neviešinami paprastai. Akivaizdi, reiškia, akivaizdus faktas ir vieša paslaptis, kad ne viską politikai kalba, ne visas nuotraukas deda ir panašiai. Ką man teko girdėti iš patikimų valstiečių šaltinių, ypač iš tų, kurie nėra patenkinti tuo, kaip pasielgė Aurelijus Veryga. Tai yra apgauti rinkėjai valstiečių. Dali žmonių valstiečių važinėjo su Veryga, padėjo jam rinkti parašus, dalyvavo susirinkimuose ir tie žmonės jaučiasi šiek tiek, na, išduoti gal per garsus žodis, bet tokie, nu, truputį kažko nesupratė. Ir jie sako, kad yra susitarimas, iš esmės, dėl Seimo rinkimų,
susiklošius aplinkybėm, jūs tampate Seimo pirmininku. Apie tai buvo kur nors kokiam nors lygmenį kalba, būtent tai, ką aš dabar pasakiau. Pirmas dalykas, aš nemanau, kad yra apgauti rinkėjai. Žinoma, aš neturiu atsakinėti tai. Tai turėtų atsakyti gerbiamas Aurelijus Veryga. Bet jeigu jūs dabar nusimtumėte, įsivaizduotų, tai surenkat 38 tūkstančius parašų ir staiga sako, remiu Aurelijų Verygą. Žiūrėkit, kaip jaustųsi jūsų rinkėjai? Logika yra ta, kad pagal mano turimus duomenis, reitingus ir apklausas ir pagal Aurelijos Verygos turimus duomenis, mūsų rinkėjas iš tiesų sutampa iš dalies pakankamai daug. Su valstiečių, reiškia, ir žaliųjų partijos rinkėjas irgi labai didžia dalim sutampa. Tai mano supratimu, tai yra labai logiškas, tarp kitko labai mano supratimu stiprus, nors ir skausmingas žingsnis Aurelijui Verygai, dėl to, kad iš tiesų jisai įdėjo labai daug savo ir energijos. Jisai labai nusiturėjo važinėti po Lietuvą, įtikinėti žmonės ir taip toliau. Ir tokį žingsnį priimti, jisai žino, kad yra nauja kultūra Lietuvos politikoje, dėl to, kad mažai kas nusiminėja save, nes mes visą laiką matome save vienintelius kaip lyderius ir kaip galinčius. Aurelijus Veryga, matydamas realias galimybės užimti prezidento postą, atsitraukia, nes mato, kad tokios galimybės neturi. Ir sako, kad žiūrėkit, mano tikslas yra sutelkti rinkėjus ačiū labai, kad į mane. Taip, ir mato tą galimybę ateityje. Dėl tų Seimo rinkimų, kurie čia prasideda nuolat, tos visos natūralu, nes ir jūs galite pralaimėti prezidento teorijos rinkimus. Žinoma. Jūs nebūtinai laimėsite. Mano supratimu, kad tai yra bandymas, mano įsitikinimas, net čia yra, kad tai yra bandymas diskredituoti tai, ką padarė dorai, tai, ką padarė labai kilniai, mano supratimu, dėl stengdamasis ir matydamas ir partijos poziciją, ir savo paties poziciją, ir matydamas ateitį, užsiekiant užkirsti kelią kraštutinės kairės grįžimų į valdžią per prezidento instituciją, jis pasielgė priima tokį sprendimą. Ir visi tie sąmokslo teorijos apie Seimo rinkimus, man atrodo, jos yra daugiau sąmokslo teorijos negu tiesa, todėl kad aš visada deklaruoju, visiems absoliučiai, dabar galiu jėkis ir valstiečių rinkėjams pasakyti, ir pačiai valstiečių partijai, ir jie tai žino, aš visada deklaruoju vieną ir paprastą faktą. Dabar aš kovoju ir atiduodu visą energiją, visą savo laiką, absoliučiai ir sveikatą visą tam, kad laimėti prezidento rinkimus. Nes aš žinau, kad jeigu mes laimėsim prezidento rinkimus, tai va šita programa, kur yra ir Aurelijos Verygos programa, didžiojos dalis, aš dėsiu visas pastangas, kad būtų gyvenimas. Vienas mažas patikslimas, jokia kalba su valstiečiais, su jų lyderiais, su Ramūnu Karbauskiu apie Seimo pirmininko pareigas jums nebuvo. Iš vis nebuvo tokie žodžiai minimi. Žiūrėkit, apie tai, kad galimas bendradarbiavimas su politiniam partijom, tai yra, aš dar kartą sakau, aš kalbėjęs esu per šitos porą metų su daugeliu, visais absoliučiai vadovais, pradant nuo Karbauskio, Skvernelių ir taip toliau. Su praktiškais visais vadovais esu kalbėjęs, išskyrus, kaip sakau, valdančioji dauguma ir socialdemokratai. Logiška yra, kad mano visa telktis, ką aš dabar darau, yra nukreipta į tai, ką aš darysiu, jeigu tapsiu Lietuvos Respublikos prezidentas. Aš privalėsiu turėti partijos sąjungininkus, kad įgyvendinti tą, ką aš esu užsibrėžęs ir ką kalbu žmonėm. Tai mano yra pagrindinis ir vienintelis tikslas. Gerbiamas Rimvydai, ką aš darysiu po to, jeigu tai atsitiktų toks dalykas, nes mes nieks neapsaugoti, gali būti ir taip ir taip. Taip. Tada aš išvažiuosiu pailsėti porą savaičių gerų, nes tikrai trūksta energijos, net ir kilogramų trūksta. Taip, ir per tą laiką aš pagalvosiu, ar aš vis tik tai noriu toliau eiti į Lietuvos politiką. Ir aš noriu veltis būnant Seimo nariu, nes tai yra ženkliai sudėtingesnis būdas įgyvendinti tai, ką aš deklaruoju. Ar vis tik tai, ar aš atsidėsiu vėlgi geriau savo šeimai, padėsiu verslam ir teisė. Šiame etape jokių pokalbių su valstiečiais dėl Seimo rinkimų, bendrai dabar formuluoju, nebuvo. Šiame etape aš apskritai einu į politiką tik tai kaip kandidatas į prezidentus. Aš negalvoju apie jokią ateitį, nes dar tą pabrėšiu. Aš galvoju, kad aš galiu laimėti prezidento rinkimus. Ir tai yra lengviausias kelias įgyvendinti tikslą. Jeigu aš matysiu, kad yra kitų kelių po to mane laimėjus, aš svarstysiu. Bet jie yra ženkliai sunkesni negu tai, ką aš dabar darau. Pratesim pokalbį su kandidatu į prezidentus Ignu Vėgėle netrukus po trumpos pertraukėlės.
Tęsime aktualių laidą. Šiandien kalbame su kandidatu į prezidentus Ignu Vėgėlę. Prieš pat Velykas buvo paskelbtas sprendimas valstiečių remti jį prezidentų rinkimuose, atitraukiant Aurelijų Verygą. Ta aptarėme tam tikrus galimus susitarimus pirmoji laidos dalyje. Ignai, jūs ir Facebook'e, ir viešai turbūt apie tai irgi galėsim pakalbėti susitikimuose su rinkėjais. Kalbate apie vieną iš svarbiausių tikslų, ko jūs siekiate eidamas į prezidentų rinkimus, kad išsaugotume Lietuvoj taiką. Kaip? Koks jūsų pasiūlymas, koks jūsų veikimo būdas, jeigu turėtumėt galės, kaip išsaugoti, nes to siekia visi turbūt. Mažai kas nėra tokių, kurie sakytų, nenorime taikos Lietuvoje, net galbūt ir tie, kurie galbūt aštriau kalba apie karą Ukrainoje, apie mūsų pasirengimą ir panašiai, kai kas juos kaltina nerimų skleidimų, kai kurie politikai ir ne ypač konservatoriai, bet visi už taiką. Kaip išsaugoti taiką? Tai pirmas dalykas – vykdyti racionalią, Lietuvai naudingą užsienio politiką. Lietuva vykdo iracionalią, Lietuva vykdo eksperimentinę užsienio politiką. Ir čia galiu priminti tas, kas buvo jau aprašyta knygose, tai yra Kaliningrado tranzito dalinio draudimo klausimas, kuris įvyko 4 mėnesį po karo Ukrainoje pradžios, ir į kurį nesureagavo nei mūsų prezidentas, nei tinkamų užsienio reikalų ministras, iš viso užsienio reikalų ministras, paminot, atostogų išvažiavo, Antony Blinkenas nekelia ragelio Landsbergiui po šito sprendimo. Iš Amerikos diplomato ateina signalai apie tai, kad jeigu kas nors atsitiks, patys vieni visą situaciją šitą turėsit spręst, ar ne? Ir tuo metu Šimonytė nuimo spaudos konferenciją, kuri yra pažadėta, o Gabrielius Landsbergis išvažiuoja į užsienį atostogauti, nu, nežinau kur, bet atvažiuoja atostogauti, o Lietuvos Respublikos prezidentas po kelių minučių praneša apie tai, po kelių mėnesių praneša apie tai, kad pasitiki užsienio reikalų ministru. Tai mano supratimu, pirmas dalykas – racionali, išlaikyta Lietuvai naudinga užsienio politika. Ne darbas kažkam, ne darbas savo, kad norint išeiti BBC pasirodyti ar dar kažkokį tai vaizdelį save pamatyti, bet darbas Lietuvai. Jo, bet pirmas. Antras dalykas yra krašto apsaugos stiprinimas. Ne 14 dienų Lietuva turi galėti atsilaikyti, o 30 minimum dienų. Dėl to, kad mes nežinom, kiek greitai NATO sugebės sureaguoti. Čia yra akivaizdu. Mes turim Turkiją, mes turime Vengriją, kurios gali, žinot, kitokią nuomonę turėti arba palaukti, pasakyti, žiūrėkim, kas čia darosi ar ne. Tai mes turim stiprinti. Dabar kas trečias dalykas – gynybos planas. Gynybos planas Lietuvos, jis turi būti realus. Aš pas jūs laidoje esu sakęs, dabartinis gynybos planas Lietuvos yra 6 puslapiai plus 2 puslapiai lentelių. Tai yra nerealus gynybos planas ir jis yra neįgyvendinamas. Ir dar vienas dalykas yra akivaizdus, ką reikia visiems žmonėms pasakyti, nes mane labai dažnai klijuoja mane etiketę. NATO yra mūsų turbūt viena esminių organizacijų, kuri padeda mums atsilaikyti šitoje situacijoje. Tai ministro pakeitimas turbūt pačiu laiku, ar ne, iš taip vadinamo Lieto Anušausko į energingą Kasčiūną. Čia geras sprendimas, ar ne? Nu, žiūrint, šitam kontekste, turit omeny, ką jūs ką tik pasakėte, kad reikia greitai viską daryti jeigu ir stiprinti gynybą. Jeigu jūs laikote, kad kaltinimai korupcija, neištirti kaltinimai korupcija ir neištirtas biudžetas ir nepadarytas krašto apsaugos biudžeto auditas yra tinkama situacija, tada jūs esate teisus. Jeigu jūs galvojat, kad reikia padaryti auditą krašto apsaugoj, reikia žinoti, kam mes investuojam pinigus. Dabar mes kalbam apie didinimą, ar ne, reiškia investicijų krašto apsaugą. Kam didinimą? Reikia labai aiškiai pasakyti žmonėm, kam? Ar tai yra ilgalaikis? Yra pristatytas planas, finansų ministrai pristatė. Žiūrėkit, jis yra labai neišbaigtas ir jis neduoda konkrečių rezultatų, nes yra viskas suplakta į vieną vietą. Dalis yra vienkartiniai pirkimai, dalis yra nuolatiniai pirkimai. Situacija Ukrainoje, Ignai, vis tiek taika bus turbūt Lietuvoje išsaugota, tuo atveju Ukrainai pavyks sulaikyti Rusiją, ar ne? Dabar yra išsiskiria kelios tendencijos, taip pat ir vakarų Europoje, yra taip vadinama Trumpo politika, ar ne? To pačio Orbano, to pačio Fico, slovakų prezidento, na, kitose valstybėse yra stipri opozicija, kuri oponuoja dabartiniam vakarų politikai ginklų tiekimo. Ir vis dažniau skamba, kad, na, pasiekime susitarimą, paliaubą, taiką, nustokime šaudyti, derėkimės. Maždaug supras, kad tai, ką Putinas dabar užgrobė, palikim jam, bet vardan taikos.
jūsų maždaug tokia linija, ar Ukraina iki pergalės 91 metai? Sienos. Žiūrėkit, mes turim labai pragmatiškai matyti visą situaciją. Pirmas dalykas yra, ir jis yra tiesiog mūsų kaip malda yra, tai mes turim išlaikyti Ukrainos savarankiškumą ir nepriklausomybę. Dabartinėse sienose, turime 91 metų antras sienose. Dalykas, mes turime ginti ir padėti Ukrainai ginti teritorinį vientisumą. Vienareikšmiškai čia yra. Ir tai lemia labai aišku pasakymą ir labai aiškia išvada, kad mes turime remti Ukrainą ginantis nuo agresijos. Tai yra akivaizdu. Dabar kokia bus Jungtinių Amerikos valstijų, Europos Sąjungos, Rusijos tame tarpe lyderių susitarimai ar lyderių sprendimai Ukrainos atžvilgiu ir ką priims Ukraina, čia yra nuo Lietuvos karo baigtis Ukrainoje nepriklauso. Bet tai yra trys dogmos, ką mes turim daryti, bet kokiu atveju. Ir pati Ukraina priims sprendimą, o ne Lietuva. Pranešėjo komisija irgi įdomi tema, daug čia įvairių reiškia nuomonių. Kas jums svarbiausia, Ignai, šitose išvadose? Ką jūs iškeltumėte pirmą planą? Kas jums buvo įdomiausia sužinoti iš to, ką pranešė praeitą savaitę Bakas ir jo komanda? Žinot, man sunku vertinti tas išvadas, nes jos tokios yra rinkimų kampanijos eigoj. Bet aš tik pasakysiu, kad man tiesiog nestebina vienas dalykas ir ką aš jau atkreipiu dėmesį ne kartą, tai yra valstybės finansų naudojimas, mokesčių mokėtojų pinigų naudojimas, painiojant asmeninius ir viešuosius interesus prezidento veikloje. Aš tą esu sakęs ir dabar šiandien mes sėdim su jumis studijoje, o prezidentas 17.15 susitinka su Kaišiadorių gyventojais pristatinėti savo programą rinkiminę už mokesčių mokėtojų pinigus. Mano supratimu, tai yra tiesiog yra labai nesąžininga kalbėti apie skaidrumą, sakyti, kad mes esam skaidrus, skirt ministrą, kuris yra byloje minimas. Bet čia nieko bendro su komisija, jeigu jo. Yra bendro, lygiai, žiūrėkit, labai bendra, žiūrėkit, kreiptis į valstybės instituciją, kad jin padėtų, tai čia yra valstybės resursų naudojimas. Jis tą neigia. Žiūrėkit, ir skrydis į, atsiminat, iš Japonijos į reiškia, ten Korėją, pas dukrytę, tada reiškia, tas Londono teatras garsusis. Dabar eikim dar toliau. Pažiūrėkit, kas pagrindinis Nausėdos remėjas, kuris daugiausia sumokėjęs yra pinigų. Tai yra Teltonikos savininkas. Kas turėjo daugiausia naudos iš Lietuvos sprendimo įsteigti čia ambasadą Taivano? Teltonika, nes Teltonika gavo didžiausią paramą. Ir dabar Teltonikos savininkas remia Nausėdą rinkimuose atvirai. Ir viešų ir privačių interesų painimo valstybės tarnybų įstatymas galioja ar negalioja prezidentui? Kas, Ignai, jūsų didžiausias remėjas kol kas kompanijos? Žinokit, kompanijos aš neturiu, tai yra draudžiama remti per kompanijas. Jo, bet ten yra per buvo skelbti asmės. Duomenis, aš dabar neatsimenu, bet žinokit, jūs geriau žinot. Daugiausia, skiria labai įvairiai. Yra mano šeima paskyrus pakankamai nemažai pinigų, yra, aš pats esu paskyręs nemažai pinigų tam, yra skiria įvairūs verslininkai ir privatus asmenys. Labai daug yra paskyrę, žinokit, mažos rizikų, aukos. Nebijot tų rizikų, su kuriuom Nausėda dabar turi problemų iš to, kas rėmė, komisijos kontekste? Absoliučiai ne. Dėl to, kad aš surinkau, aš surinkau daugiausia lėšų iš privačių asmenų, jeigu pasižiūrėtume, daugiausia yra rėmėjų pas mane. Antras dalykas, mano visos išlaidos yra iš rinkimų sąskaitos. Jeigu pažiūrėtumėt, kiek išleido bet koks kitas kandidatas, jie išleido ženkliai mažiau. Žinot kodėl? Ne dėl to, kad jie mažiau daro, o dėl to, kad jie išleidžia kitaip. Aš tik sakau, kad jūs jau kažkuria prasme pripažinot klaidą, atleisdamas Vidą Rachlevičių iš atstovų spaudai. Na, klaida turbūt ir jūsų štabas pripažino, kad buvo komunikacinės klaidos, matytai susijęs su Vido Rachlevičium atleidimu. Kokios tai klaidos? Vienu sakiniu. Žinot, tai yra darbe, kai dirbi, visada darai klaidų. Svarbiausia yra, kai iš klaidų yra nesimokoma, taip. O jeigu iš tų klaidelių pasimokoma, mano supratimu, tai yra geriausia. Aš nenorėčiau liesti Vido Rachlevičiaus situacijos. Buvo istorija, mes kartu darėm veiksmus, kažkur suklydom. Iš tų veiksmų dabar turbūt pasakėm vienas kitam ačiū, viso gero gėlės, ir mano supratimu, kad to nereikėtų. Gėlės perištos Rusijos vėliavą Šimonytei, čia jo idėja ir tai laikote klaida?
Tai viena iš komunikacinių, mano supratimų, netinkamos komunikacijos priemonės. Jūs įteikėt tas gėlės? Ne, fiziškai aš neteikiau jų. Ten tai parodyta yra, bet ten mano rankos neprisilietė prie to gėlių. Bet jūs jas laikėte, man atrodo, aš net mačiau tą vaizdą, kai jūs jas laikot tą buketą. Ne, jūs matyt, matėt tą dalyką. Jūs nebuvot šalininkas šito veiksmo, kad aiškiau būtų? Žiūrėkit, mano supratimu, tas veiksmas etiška prasme, mano supratimu, neturėjo būti įgyvendintas ir vykdytas. Aš tų gėlių fiziškai nenešiau, nes man tikrai tiek užtenka etikos, kad to nedaryt. Bet klausimas turbūt yra toksai, kad na, tos spalvos, kurios panaudotos, yra konservatorių spalvos. Tai yra Rusijos reakcija. Vėliavos? Taip, būtent Rusijos vėliavos. Pažiūrėkit, Rusijos vėliavos spalvos yra konservatorių spalvos. Taip, taigi jie visuotiniam susirinkime naudoja šitą savo... Šitas trijų būtent, čia kombinacija, čiagi nieks neišrasta yra. Facebook'e pilna plinta šitas derinys. Šalia to yra ir premjerės ta garsioji frazė. Tai, žiūrėkit, tiesiog yra visokių atvejų, kai padarai vienokį veiksmą, kitokį veiksmą, darai klaidas, iš jų mokaisi ir yra į priekį. Ačiū Ignui Vėgėliai, sėkmės toliau kompanijoje, dėkui už skirtą laiką, dėkui žiūrėjusim, į ką praleidote LRytas.lt portale, LRytas.tv.lt, šį ir kitos laidos, iki kitų susitikimų.